Pradedam užribio rubriką Lietuvos krepšinio lygoje, kurioje dominuoja Kauno Žalgiris ir Šarūno Jasikevičiaus veido išraiškos. Beigi padėkos. Trūko tik diplomo už dalyvavimą įteikimo. Nors Šaras turi konkurentą ir jis pažįstamas. Žmogus, kuris kartais rungtynių metu išsitraukia gitarą. Žygė man tas kučas! Čia plus 9 ir reikia imti minutės pertraukėlę Valdemarui Chomičiui. O kartais po rezultatyvios atakos smarkiai susimasto ir pasineria į save. O Žygimantas Kučas pataiko iš toli. Nors legendinis Antanas Sireika irgi atkalęs žvilgsniuką. Dešilcas, Gebenas jau buvo pašokęs. O štai Šenonas Skotas Utenoje patyrė, ką reiškia itin slidus grindinys arba Margaritos Drobesko efektas. Šenonas Skotas čia personifikavo Margaritą Drobesko. Kas man iš tos laimės ir iš tos garbės, jei aš laisvas mesiu, o visi žiūrės, tarė Bičkauskis Kaune ir pasikuklino. Panašu, kad pats Bičkauskis nesitikėjo, kiek daug erdvės ten atsirado. Tos laimės nebepataikė iš pokrepšio. O štai apie laisvę tų Holloway čia galėjo tik pasapnuoti. Vienas dalykas mums tikrai neprisisapnavo. Jo vardas Artūras. Jo vardas Artūras. Aš jį žinau. Tų Holloway. Tūras Milakis buvo arti švaraus stogo. Jis pašoko daug nuo žemės. Vien dėl to gali džiaugtis. Ojojoj, Artūras Milakis. Nu ir šiai prie Žalgirį nelengva, netgi tiems, kurie tikrai daug ką pakelia. Pavyzdžiui, Galdikas. Ir gali vėl priartėti. Oi, geras perdavimas Simui ir Galdikui. Ir Galdikas iš pokrepčio nepataikė. Ir dar kartą nepataikė Simas Galdikas. Gailius metai iš trijų taškų zonos. Ir kas čia, techninė pražanga? Negalima, aišku, jo nusi iš nelaimė, bet truputį jokinga buvo. Kol vieni nepataiko iš pokrepčio, kiti varo į saviškį. Iš tų žaidėjų, kurie nepasirodė aikštėje. Na kaip dabar į savo krepšį įsimuša taškus Lukauskis ir Arnas Veliška. Kurioziškas epizodas, manau, LKL užribio rubrikoje tikrai išvysite šį momentą. Aišku, būna, kad kamuolį rideni link krepšio. Kriautis su nuskausimu į keliuose. Nusistumė Skučia Slavinska, atsidūrė beveik po krepšiu. Arba tiesiog į žiūrovus. Runkauskas ir iš karto prie Mariaus Runkausko net du varžovai ir priverčia suklysti Mariaus Runkauską jie. O šiaip tai jau minėjau, kad Utenoj tikrai labai slidu. Ir kažkaip viena ir ta pati vieta labai pratrinta. Nu tai hebra, jau kažką gal darykite ten toj vietoj. Kažkaip tai spręskite tą klausimą. Žiūrėkite, kas čia darosi. Runkauskas turbūt būtų spėjęs išmesti tą metimą iki kol jo vėl nepribėgo varžovas. Ir čia nebuvo nei lipduko.